16 amžiuje Vilniuje jau minima žydų gatvė. Tai reiškia, kad čia tuo metu pradėjo kurti žydų kvartalai, kuriuose jie galėjo vystyti verslą. Tačiau jų veikla buvo ribojama. Šioje gatvėje žydai galėjo prekiauti tik 10 parduotuvių. Miestiečiai taip pat ribojo ir amatininkų skaičių. Bet žydams tai nebuvo problema. Vis dėlto yra sakoma, kad verslumas yra žydų kraujyje. Tai, kad žydai skiriasi nuo lietuvių, faktas. Tačiau kodėl jie tokie verslūs? Jų fiziologija kitokia gal? Turbūt todėl jie tokie gražūs ir turtingi. Iš kur tas beprotiškas verslumas? Apie kažkokias tai fiziologinės žydų, fiziologinį skirtumą, kuris leistų manyti, kad žydai yra verslesni negu kiti, nu, tai būtų visiškai neteisinga ir aš galvoju, kad jūsų klausimas tai yra perkeltinė prasme, nes tokius tyrimus atliko tik tai naciai, kuo žydai skiriasi nuo visų kitų. Tai ne tik stereotipas, aš manyčiau, kad ir faktais aš galiu tai pagrįsti. Jeigu pažiūrėsim į Forbes 400, 400 Forbes, apie 20-30% yra judėjų tautybės. Ir aplamai, jeigu pažiūrėti Nobelio premijos laureatus mokslo srityje, tai, man atrodo, yra 30% kurie yra gavę Nobelio premiją mokslo srityje. Tai nėra stereotipas, tai yra mano manimo, tai yra faktas, kuris tai pagrindžia. Faktas tas, kad net vienas iš turtingiausių pasaulio žmonių, Facebook'o įkūrėjas Markas Zuckerbergas, tarp turtingiausių pasaulio žydų užima tik 16 vietą. Kaip susiklostė, kad žydai ir didelis pelnas neatsiejama. Atsukime laiką atgal, kai Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje pradedamas kurti žydų teisinis statusas. Pirmosios ekonominės žydų veiklos reglamentacijos surašytos remiantis vakarų tradicijomis. Jeigu paimtume pirmą šaltinį, kuris mini žydus Lietuvoje, tai yra Vytauto didžio privilegija, suteikta Brasto žydų bendruomeniai 1388 metais, ten rastume aprašytus du verslus leidžiamus žydams, tai yra prekyba ir pinigų skolinimą, tai yra kreditavimo sistema, kuri ateina absoliučiai nauja Lietuvos didžiojo kunigaikštystė. Ir iš esmės dokumente, kuriame yra 33 apytiksliai punktai, 11 iš tų punktų yra skirta būtent pinigų skolinimo aptarimui. Žydai į Lietuvą ateina jau mokėdami daryti tokio tipo verslą. Katalikų bažnyčia draudė skolinti pinigų, tad tuo metu atrodė keista, kaip galima užsidirbti pinigų iš pinigų. Tradiciškai krikščionio aplinkoje pajamas buvo įprasta gauti iš žemės, todėl žydų gebėjimas valdyti turtą sulaukė priešiškų vertinimų. Tačiau iš jų vienintelių buvo galima pasiskolinti pinigų. Įvaldę kreditavimo verslą, žydai laipsniškai išnaudojo silpnų miestų situaciją ir pradeda užsiimti amatais. Bet ne viskas jiems klostėsi taip gerai, kaip mums atrodo. Nesimėgavo jie ir aukso upėmis. Taigi 17 amžius, ypač jo vidurys, buvo pražutingas žydų kreditavimo sistemai. Mes tikrai vat, šiandienos terminais kalbant, turbūt 17 amžiui, mes galim kalbėti apie tam tikrą ekonominę krizę. Tai yra karas, labai sudėtingas, pirma Vilniaus okupacija, tai yra ekonomikos labai ryškus smukimas ir aišku pinigų devalvacija. Kas nutinka 17 amžiui? 17 amžiui palūkanos nebepadengia pinigų devalvacijos, tai yra pinigai nuvertėja greičiau, negu kad yra palūkanos. Ir kitas svarbus pakankamai momentas, tai yra bažnyčia vis tik tai keičia savo požiūrį, savo santykį su pinigų skolinimu ir turėdama pakankamus finansinius resursus, na, žengia tokį platų žingsnį į kreditavimo sistemą. Na taip, istorija rodo, kad žydams nesisekė taip gerai ir aukso upėse nesimaudė. Bet šiandien manome, kad jie valdo didžiausias pasaulio korporacijas. Štai, Rošildai turi suėmę visą aukso rinką, o tarpukarių žydai esą trukdė lietuviams kurti verslą. Apie žydų verslumą, taip pat kaip ir apie kokį tai bebūtų bruožą, negalima kalbėti atskirai, atitrauktai ir nežinant apskritai apie ką tu kalbi. Tai yra žydai, kurių buvo Lietuvoje 250 tūkstančių ir kurie padarė tiek daug Lietuvos pramoniai, Lietuvos prekybai. Nu, tiesiog, jeigu pasižiūrėti, kokios tai buvo didžiulės tarptautinės kompanijos Lietuvoje, jau nekalbant apie meną, literatūrą, kultūrą, ir apskritai tą tautą užmiršti ir prisiminti vien tik tai holokaustą, tai yra neteisinga.
Todėl ir tie stereotipai atsiranda. Liksite šokiruoti tokios žinios. Žydų bendruomenė Lietuvoje vargo. Ji buvo skurdžiausia Europoje ir vakaruose netgi atsirado organizacija Lietuvos žydams paremti. Stereotipas, kad žydas paskutinį duonos kąsnį iš krikščionio atimdavo, ne itin teisingas. Jau kalbant iš tikrųjų apie finansinę situaciją, kuri buvo žydų bendruomenė, tai LDK žydų bendruomenė bankrutavo. Iš viso bankrutavo. Tai yra atsidūrė tokioj finansiniai dobiai, iš kurios nebesugebėjo išlysti ir jau nebe patys žydai savo bankroto bylą sprendė, o valstybė ėmėsi. Nes ar, pavyzdžiui, galite įsivaizduoti, kad Vilniaus žydų bendruomenės skola 21 kartą viršyjo jos metinės pajamos? Žydai pradeda skolinti smulkias sumas už įvairius užstatus. Galima sakyti, kad jie dabartinių lombardų pradininkai. Daugeliu atveju tokiu verslu buvo galima užsiimti papildomai turint laisvų pinigų. Atėjus sunkmečių ir daugėjant draudimų, žydai greitai atrasdavo nišą, kur galėjo save realizuoti. Žydai buvo pakankamai lankstų savo versluose. Nepaisant to, kad jie veikė apribojimuose, egzistavo daug įvairių išvestinių formų. Tarkim, gerai draudžiat prekybą parduotuvėse. Kas iš to atsiranda, iš to atsiranda išnešiojimai prekyba, kurią krikščionės pakankamai miestiečiai pakankamai ilgai nesuvokia kaip pavojingos. Miestiečiai netgi yra tokių dokumentų, kur miestiečiai leidžia, sako, mes jums draudžiam prekiauti parduotuvėse, bet leidžiam išnešiojimą prekybą. Kas iš to atsirado? Atsirado situacija, kuomet visi žydai užsiima išnešiojimą prekybą. Tai yra kova už savo būvį, elementariausias dalykas. O padorumas biznyje jau ateina. Iš to paties, iš ko ateina ir pas jūs, iš 10 dievo įsakymų, moralinis kodeksas, jis beveik mūsų dievo įsakymai, jūsų dievo įsakymai beveik nieko nesiskiria. Nu, galbūt daugiau yra mūsų senasis testamentas, reikalauja daugiau moralinių savybių, Tora, Talmudas, studijos, bet sakykime, aš nesu nei specialistas religotyros, nei tikinti žmogus. Tačiau tradicija šeimoje, kuri atėjo iš religijos, be abejo reikalauja ir etinių savybių, reikalauja žmogaus sąžiningumo, reikalauja žmogaus pagarbos požiūrio, tai yra siekti savo tikslų, neinant per kitų galvas. Tarpukario Lietuvoje žydai tampa klestančia Lietuvos visuomenės dalimi. Žydai yra dominuojantis miestų gyventojai, jie valdo ekonomiką ir 70% verslo, ypač smulkio, yra žydų rankose. Tačiau tarpukario atsiranda nauja tendencija. Lietuviai apsigyvena miestuose ir bando kurti smulkų į verslą. Ir štai tada užsimesga priešiškumas žydams, nors šiandien sunkiai tai pripažįstama. Tarpukario, kai žydai bandė argumentuoti savo naudingumą, naujai susikūrusiai Lietuvos valstybė yra labai tokių smagių tekstų, kuomet patys žydai bando reflektuoti, na, ką jie gero padarė valstybei, tai labai atvirai ir kalba, kad, sako, lietuviai išsaugojo Lietuvai Bakužę Samanotą, o žydai išsaugojo miestą. Tai vat šitas skirtis labai aiškiai paaiškina ir ekonominius dalykus. Tai yra visiškai aišku, tai yra labai aiškiai, ekonomiškai, kryptingai orientuota grupė, intensyvi, aktyvi, ir dėl to ta trintis atsiranda tarpukariu. Tai yra santykinai nedidelė mažuma, dominuoja versluose. Stereotipų būta įvairių. Vienas dažniausių – žydai ir verslas neatsiejama. Tai, kas anksčiau buvo naujų rinkų atradimas, tušių vietų užpildymas, šiandien tapo žydų verslo sėkmės modeliu, kurio nori išmokti visas pasaulis, net ir lietuviai. Aš net nežinojau, kad šitiek daug yra Lietuvoje rašoma ir kalbama apie žydų verslumą. Būtent ruošdamasi šitai laidai, aš pasižiūrėjau, kad pilnas internetas visokių psichologinių paskaitų apie žydų verslumą, psichologinių paskaitų apie tai, kaip žydai augina savo vaikus ir išaugina genijus iš jų. Na, aš nežinau, gal nesu visai teisi, bet nors, aišku, nemažai bankų ir didžiųjų kompanijų pasaulyje priklauso žydams, bet žydai sudaro, sakykime, Amerikoje tik tai 2%, Lietuvoje 0,1%. Ir vis dėlto žydų verslo sėkmės modelis egzistuoja, tačiau jis netoks, kokį įsivaizduojame. Nuo 16 metų pradėjęs verslauti Alanas Levinas sako, kad verslumo principai vienodi visame pasaulyje. Skiriasi tik religija, kuri ir daro didžiausią įtaką verslo suvokimui. Judėjai tauta knygos studijoms skirianti nemažai laiko. Iš čia kyla ir verslo etika. Tai pirmasis verslo sėkmės principas, kuris kalba ne tik apie pagarbą partneriams, darbuotojams, bet ir apie labdaros būtinumą.
Talmude aiškinama, kad negalima daryti vienas kitam skriaudos. Pavyzdžiui, judėjų religija negalima daryti pelno, kuris yra didesnis negu viena šeštoji nuo rinkos vertės. Jo, vadinasi, jeigu aš padariau kažkokį tai sandorį ir mano pelnas, grinasis pelnas viršio 1/6 rinkos vertės, aš galiu pareikalauti iš savo partnerio ar verslo partnerio ar antrosios pusės, su kuriuo aš sudariau sandorį, tuos pinigus grąžinti. Jo, vadinasi, jau atsirado kažkokios tai etinės normos, kurios įtakojo verslo santykius. Antrasis svarbus principas – gebėjimas bendrauti. Kiekvienas judėjas mokosi Biblijoje, Senojo testamento ir mokosi ne vienas, dažniausiai su kitu mokytoju ir daug diskutuoja. Aptarinėjimas biblinės tiesos, bandoma jas paneigti arba patvirtinti. Protas krypsta į analitinį mąstymą. Tokiu būdu susidaro toks laukas, kuriame tu, tavo kritinis mąstymas, analitiniai gebėjimai, jie vystosi ir tai labai padeda versle, juk versle tikriausiai apie 60% tai yra informacija, jos turėjimas ir gebėjimas ją paimti ir išanalizuoti. Todėl ir siečiau, kad tas, pavadinkim, Talmudo ar Mišnos mokymasis kartu drauge su kitu mokiniu daro įtakos tavo analitiniam mąstymui. Trečias principas – auklėjimas. Tėvai nuolat vaikus skatina mokytis. Žydai yra įsitikinę, kad žmogus, turintis kuo didesnį žinių bagažą ir daugiau gebėjimų, įgyja daug privalumų, ypač versle. Todėl svarbus ir talentas. Kalbama, kad žydų šeimose kiekvienas vaikas yra mokomas meno ir sporto, o atradusio vieną talentą koncentruojamasi būtent į jį. Turtai yra du. Vienas yra nekilnojamas turtas, kurį kartais mes Lietuviai labiau mėgstam kaupti, o žydų tauta labiau kaupia kilnojamą turtą. Tai tas kilnojamas turtas yra va čia, kadangi iš ryto atsikėlė su juo ir kilnojas. Ir jis yra labai geras turtas, kadangi niekad nenuvertėja, kaip sako Šimonas Peresas, Izraelio prezidentas, tai yra antiek puikus turtas, kad neteinant per muitinę, nešant tokį didelį turtą ir tokius didelius lobius, net muitininkai neprašo muitų mokesčių. Tai žydų tauta visada kaupė žinias, kaupė tą kilnojamą turtą. Ir iš to kilnojamo turto, jeigu tu turi jo to kilnojamo turto, tai yra žymiai lengviau daryti verslą, negu kad to kilnojimo turtų galbūt nesi tiek baisiai daug prikaupis. Vladas Bumelis su Izraelio valstybe ir jos įmonėmis bendradarbiauja seniai. Sako, kad vos tik atkūrė savo valstybingumą, Izraelis užsiėmė žemės ūkių, kuris greitai tapo robotinių technologijų sektoriumi. Tai lėmė žinių ekonomiką. Daugiau naudoti tų žinių ekonomikos verslo kūrime, tai tas tikrai yra izraeliečių kraujui, jie tą daro puikiai. Jie yra puikus entrepreneriai, kadangi kartais mums to truputį trūksta entrepreneristis. Jie nebijo rizikuoti, bet jeigu rizikuoja pamatuotai, tai irgi yra svarbus dalykas. Jie nebijo pralaimėti. Jeigu pralaimėjo, vėl atsistoja ir vėl juda į priekį. Tai irgi yra labai svarbu. Nu, ir svarbiausias daiktas yra, kad viską darė ir darys per žinias. Įkūręs biotechnologijų verslą Lietuvoje, Vladas Bumelis, pasisėmęs gerosios patirties iš Izraelio verslininkų, ėmė ją taikyti ir čia. Išmoko 5 pagrindines verslo taisykles, kurių laikosi dauguma žydų valstybės kompanijų. Jas verslininkas net įrėžė į sieną. Pirma – lyderystė, antra – izraeliečiai labai daug laiko skiria strategijos formavimui. O kai jį pasirašoma, tai strategiją privalu įgyvendinti. Trečia – atvirumas pokyčiams, ketvirta – išradingumas. Mes Lietuviai mėgstame kopijuoti, o žydai nuolatos ieško nišos, kur gali pasireikšti, kur daugiau galimybių judėti į priekį. 5 taisyklė – ką darai, daryk gerai arba iš vis nieko nedaryk. Izraeliečiai nelabai mėgsta, kad kažkam tai visą savo intelektualinį turtą, tą kilnojimą turtą, kurį yra, kažkam tai atiduoti ir kažkam tai visiškai tarnauti. Labiau pasiryžę patys vystyti, patys sukurti. Ir patys paskui prekiauti tuo produktu, kuris yra protų produktas
ir judėti į priekį. Gal truput čia ir yra mūsų skirtumų. Yra svarbus, aplamai judėjų gyvenime, ne rezultatas, yra svarbus procesas. Ir kaip sakė, yra to, yra toks Gaonas iš Vilniaus, vienas iš žymių kabalistų, Mišnos ir Talmudo specialistų, kuris sakė, jeigu aš galiu kažką tai pakartoti 101 kartą, aš daug žinosiu, negu pakartojęs tą patį 100 kartų. Žydams vien galimybės įgyti materialinių vertybių nepakanka. Daug svarbiau yra mokėti tą turtą panaudoti. Judaizmo požiūriu išorinio įspūdžio siekimas mažina žmogaus saviraiškos galimybės. Mes, kurie uždirba po keletą tūkstančių eurų, ar tie, kurie uždirba milijonus, iš ryto mes valgom vis tiek tą pačią kiaušinienę, grįžtam namo pas savo vaikus ir tikriausiai tas komfortabilus gyvenimas netiek svarbus yra. Svarbiau yra kiti tikslai, savęs realizavimui. Ir aš manau, kad verslas ar sėkmingas verslininkas yra tas, kuris sugeba save realizuoti. Ir nepriklausomai nuo žmogaus galimybių ribotumo, žydų siekių potencialas yra neribotas. Judaizmas teigia, tas, kuris gali miegoti 7 dienas be svajonės, yra blogas žmogus. Tad norint, kad bent iš dalies sektųsi taip kaip žydams, reikia atsiminti. Turtas sukuriamas ne tik rankomis, bet ir galva, širdimi. Tačiau jeigu negimė žydas, vargu ar pavyks patirti jų tikrąją sėkmę, nors bandyti galima.